Vaikštau kasdien, be išeiginių jau kokie 9 metai. Turiu tikslą kiekvieną dieną praeiti 20 km ir jau esu apėjus aplink Žemę, tai yra 50 milijonų žingsnių. Vaikščiojimas yra sukurtas evoliucijai ne vien tam, kad mes galėtumėm nueiti nuo vieno taško iki kito, bet vaikščiodami pagamintumėm super vaistų, aiškiai nustatyta. Jeigu mes judam per dieną vidutiniškai apie 70 tūkstančių žingsnių, tai mes sumažinam tikimybę apie 30-50% susirgti 40 ir daugiau lėtinių ligų. Vaikščiojimas man suteikia energijos, pravalo galvą. Dabar aš nebegaliu išsėdėti vienoje vietoje, aš visą laiką turiu judėti. Programėlė skatina judėti. Pasižiūri programėlę, matai, kiek žingsnių nuėjai ir kilometrų. Ir tada turi tikslą eiti toliau. Walk 15 programėlė yra Lietuvos ir Vokietijos startuolis, kurio pagrindinis tikslas yra aktyvinti visuomenę. Pati programėlė, jinai vadinasi Walk 15. Jinai yra globali ir prieinama visame pasaulyje. Pačioje programėlėje yra iššūkių skiltis ir žingsnių iššūkiais tu gali naudotis arba privačiai, jeigu tau sukūrė tavo įmonė ir atsiuntė išskirtinį kodą, arba viešai. Tiesiog paprastai užtenka tiesiog parsisiųsti programėlę ir prisijungti, tarkim, prie Lietuvos nacionalinio judumo iššūkio. Mokyklos eina, tai yra iššūkis, kuriame kviečiama eiti mokyklos bendruomenę už savo mokyklą. Ir taip atsiranda toks kaip reitingas, kuri mokykla daugiausiai nueina žingsnių. Ir to pasirodo tiesiog užtenka, kad integruoti apie 90% visų šalies mokyklų į būtent aktyvumą. Dalyvauti mokyklų iššūkyje mane pačią paskatino asmeninė patirtis ir norėjosi tą žinią paskleisti per visą bendruomenę. Žingsniuojant matosi visi, kurie žingsniuoja. Kiekvieną dieną gauni rezultatus, pasilygini su kitu, gal aš galiu geriau. Ir tai motyvavo nuo mokinio iki suaugusio žmogaus. Šeimas labai suartino, santykiai mokytojų su mokiniais pagerėjo. Mes labiau susipažinome su tėveliais. Buvo smagu, kai tėveliai aplenkė, o tada nenori atsilikti, nes tave stebi jų vaikai, mokiniai. Ir tuomet tas rezultatas kinta į gerąją pusę visiems. Tai kai vaikštai atsipalaiduoji, nuramini savo visas mintis. Mums patiko labai, kai pirmas pamokas būdavo vaikščioti, mes kalbėdavom visada. Tai mes ruošdavom pamokas, kai vaikščiodavom. Arba padėdavom prieš testus pasimokyti kažkam ir mokydavom vieną kitą. Labai mėgstu stebėti gamtą ir ją fotografuoti. Vaikštau, svajoju, kartais eilėraščius senus vaikystės prisimenu. Mūsų vartotojams, kurių mes turime apie 800 tūkstančių, yra suteikti 3 funkcionalumai. Vienas funkcionalumas yra tas, kad tu pirmiausia gali kiekvieną dieną matyti, kiek tu turi žingsnių ir yra maršrutai. Pavyzdžiui, jūs, nesvarbu kur būtumėte, jūs galite atsidaryti Walk 15 ir ten paspausti maršrutų dalį ir surasti savo mėgiamą maršrutą. Tada tu gali savo žingsnius iškeisti į tam tikrą vertę. Pavyzdžiui, nueiti iki parduotuvę ir iškeisti 20 000 žingsnių į 20% nuolaidą. Žingsnių piniginė tai yra įrankis. Verslas gali už metinį mokestį įsidėti pas mus žingsnių piniginėje savo pasiūlymą. Bet tu negali dėti
netvarių arba nesveikų, žodžiu, produktų ar pasiūlymų. Kiekvienai šaliai sergantys žmonės kainuoja ir kainuoja 1000 eurų. Tai Walk 15 nusprendė spręsti šitą problemą, sukurdama žingsnių receptą, kuris leidžia gydytojui išrašyti savo pacientui judėjimą. Mes prisijungėme prie šios iniciatyvos, nes labai tikime fizinio aktyvumo nauda. Mūsų programoje yra 3 fizinio aktyvumo lygiai - 4000 žingsnių, 8000 bei 10 000 žingsnių. Viskas vyksta mobiliosios programėlės pagalba. Pacientas atsisiunčia šią programėlę bei aktyvuoja savo elektroninį žingsnių receptą. Tai reiškia, kad kreipiame savo pacientus ne į vaistinę, o į mobiliąją programėlę Walk 15. Taigi mes, gydytojai ir gyvensenos medicinos specialistai, gauname reguliarias ataskaitas apie mūsų pacientų progresą. Mes pastebime, kad grįžtamojo ryšio suteikimas pacientams yra labai svarbus, nenuleisti rankų ir judėti toliau. Vieną dieną aš pasijutau labai bloga mama. Pagalvojau, kad kaip aš neišnaudoju savo laisvalaikio, nes aš labai paprastai nežinau, kur man eiti su savo mažamečiais vaikais. Gimė tiesiog idėja, kad galbūt reikia įkelti, sukurti vieną maršrutą, kur galėtų visi Vilniuje blogais tėvais pasijutę tėvai eiti kartu su savo vaikais. Tada natūraliai atsirado klausimas, o kaip man įkelti tą maršrutą. Aš paskambinau tuomet savo draugeliui programuotojui ir sakau, klausyk, kaip man įkelti, aš turiu nubraižius tą maršrutą, kaip man jį įkelti, kad visi galėtų matyti. Sako, reikia kurti appsą. Po to, kai mes įkėlėme šitą maršrutą, gimė renginys, ėjimo varžybos, tai yra pats šiuo metu didžiausias masinis ėjimo renginys iki ėjimo varžybos ir suėjo 1000 žmonių. Tu paklausk kiekvienos šalies, koks yra jūsų šalies aktyvumas. Kaip čia apskaičiuoti? Tai va čia ir yra tas toksai dalykas, kad mes pradėjome nuo pačios paprasčiausios aktyvumo rūšies, tai yra vaikščiojimo. Nes tai yra labai paprasta daryti, bet taip pat mes norime integruoti ir neįgaliojo vežimėlio, žodžiu, funkcionalumą, kad žmonės su vežimėliais taip pat būtų aktyvūs. Žmonės savo gimtadienį švenčia, jubiliejų švenčia labai įvairiai. Aš sumąsčiau, kad man baliaus nereikia ir paskelbiau iššūkį, kad mano 70-mečio proga žmonės nueitų 7 kilometrus arba surinktų 70 000 žingsnių. Prisijungė tikrai nemažai žmonių, gavau nemažai sveikinimų ir gyriau tuos, kurie mane pasveikino įveikę duotą iššūkį. Dabar turiu 79 milijonus ir planuoju, kol man sukaks 75 metai, nueiti antrą kartą aplink Žemės rutulį arba sugrįžti namo, nes jau esu apėjusi. O tai liko 3 metai dar iki to laiko. Tikiuosi per 3 metus 21 milijoną nueiti.